Kalbamės su Lietuvos Romuvos kriviu, etnologu Jonu Trinkūnu. Gerbiamas Jonai, jūs gerai žinomas Lietuvoje kaip senovės baltų dvasinio judėjimo lyderis, vadovas, žmogus, kurio daug kas seka, žavisi, domisi, kurio yra įkvėpti, veikti, gilintis į baltišką praeitį. Labai įdomu būtų iš tikrųjų pakalbėti apie ištakas. 1939 metai gimė Jonas Trinkūnas. Kas jis buvo mokykloje, gal vaikų darželėje, kaip jis atėjo, per kokias džiunglės, per kokius domėjimusis iki šitos veiklos. Tai gal pradėkime apie vaikystę. Kas domino mokykloje, koks pats buvai žmogus, kaip tą pavyko baigti mokykloje, kaip galų gale atėjus į universitetą ar dar anksčiau ar vėliau teko susidurti su tautos keliu, su tautos dvasinė iš tikrųjų žinija. Taip, šitas klausimas, kurį man užduodė, tai iš tikrųjų man svarbus, ypač dabar, kai aš sulaukiu tokio amžiaus, aš permastau tą savo gyvenimą ir mėginu pas save suprasti, žinai, kaip aš čia atėjau iki šiai dienai. Tai, kaip tu pasakėjai, per kokias džiunglės aš jau, tai iš tikrųjų, būtent per džiunglės, bet per lietuviškas džiunglės aš jau. Ir žinai, kaip yra žmonės, kurie paprastai mes dažnai girdime žmonių aiškinimus, kas jiems padarė įtaką. Tai paprastai būna kažkokie tai mokytojai, kokie tai svarbus mąstytojai ar šiaip kokios asmenybės nepaprastos padarė įtaką ir nulėmė jų gyvenimą. Tai va, aš to negalėčiau pasakyti. Ir iš tikrųjų aš jau per tas lietuviškas tas džiunglės nuo pat pradžios. Gimiau Klaipėdoje 39 metais, vasario 28 dieną. Ir pagyvenau tenai. Tiksliai negaliu pasakyti, kiek aš ten gyvenau. Nedaugiau mėnesių galbūt. Tėvai mane ir prasidėjo gi vokiečių ta invazija ir vokiečiai į Klaipėdą įžengė. O mano tėvai buvo kauniečiai, jie iš Kauno atvažiavo gyventi ir dirbti į Klaipėdą. Ir dabar, suprantat, jiem teko vėl viską susipakuot, lagaminus, savo daiktus, krepšius. Ir mane mažutėlį suviniojo ir išvažiavo į Kauną. Grįžo, kaip sakant, į Kauną. Nu, paskui, žinot, kaip prasidėjo visokios permainos, neramumai ir karas ir taip toliau. Aš į tai nesigilinsiu labai daug. Tik pasakysiu tiek, kad mano tėvas žuvo kare. Aš jo beveik, nu ta prasme, iš tikrųjų, aš jo neatsimenu. Ir aš savo tą gyvenimą atsimenu tik nuo mano vaikystės. Nu, galbūt ten kokie 5-6 metai. Ir noriu pasakyti taip, kad mane užaugino iš esmės netgi ne motina, nes su motina aš irgi mažai gyvenau. Mane išaugino močiutės. Tėvo mama ir mamos mama. Ir jų vaidmuo, aš galvoju, yra pats svarbiausias. Ir iš tiesų aš turbūt savo gyvenime kažkokio tokio vyriškos rankos ar vyriško auklėjimo, tai mažai esu patyręs. Moteriškas auklėjimas, aš kartais galvoju, kas mane išaugino tokį. Ar aš labiau moteriškas ar vyriškas.
Nors aš negalėčiau skūstis nei tuo, nei kitu. O moterys, tai tos mano močiutės, tai jos buvo tikrai ir nepaprastai įdomios. Tai mano reiškia, tėvo mama, tai jinai nuo Daugailių, Veronika Borisaitė, Trinkūnienė. Tai jos tie prisiminimai, pasakojimai, kuriuos aš girdėjau, tai buvo pilni folkloro, etnografijos, mitologijos. Ir apie aukso prikrautą laivą, kuris ežere ten pasirodydavo kažkur tai. Tai apie jos brolį, pavyzdžiui, man įstrigo brolis, griežtai uždraudė skriausti gyvatę. Netgi kažkaip įsireiškė, kad tai yra mūsų sesutės, jų negalima skriausti. Tai vat tą irgi gerai atsimenu. Ir šiaip daug tų pasakojimų tokių mano močiutės. Jinai visą gyvenimą, aš jaučiau, kad jinai yra tokia, būtent to mūsų kaimo, ta moteris. Va, tiesiog ta kaimo, ta dvasia išlaikiusi. Na, o šita mano mamos motina buvo visai kitos kilmės, ta prasme. Jinai yra nuo Kybartų, reiškia, nuo tos Suvalkijos, gyveno Kaune, buvo siuvėja. Jinai buvo tokia, galima sakyti, miestietė. Ir jos ta visa, ta irgi vaikai, sūnus, dukros, tai grynus miestietės buvo. O šiaip mano tėvai irgi, mano tėvas Kaune, užaugo, gyveno ir mokėsi ten, motina ten gyveno irgi. Taip kad aš, kada manęs paklausė, iš kur tavo ta visa etnografija, tas folkloras, tai aš sakau, visi mano tėvai, žinai, ir miestiečiai grįniai, ir aš pas grįnas miestietis. Ir kas įdomu, kad man, sakykime, kaimas, užteko man jį patirti keletą kartų. Tikrai keletą kartų. Ne tai, kad ten gyvenčiau tenai metų metais, bet močiutė mane nuvežė į kaimą pas savo giminaičius, prie Marijampolės, ten kažkur tai Gižai, Šlančiai, nu, ten tos vietos tokios. Ir aš viską prisimenu, tas vietas, prisimenu klonų, tą šieno kvapą, prisimenu tos namus, tos sodus. Man močiutė, kita močiutė, nuvedė į sodą, sako, va čia, sako, Jonelė, čia bus tavo obelis, va šita bus tavo obelis. O man tas įspūdį darė, žinai. Tai... Na, matai, kadangi aš vis tiek liaudės daina man buvo ir yra svarbiausia ta tokia išraiška mano. Tai aš su liaudės dainom susipažinau irgi labai anksti. Močiutė mano gyveno Marijampolėje, o aš ją kiekvieną vasarą ją aplankydavau. Gyveno jinai prie Šešupės, ten netoli užtvankos tos Marijampolės elektrinės. Ir ten visi vakarai ir dienos būdavo paupy praleidžiamos. O vakarai skambėdavo liaudės dainos iš kitos pusės Šešupės. Tai tą aš labai gerai prisimenu. Aš prisimenu tiesiog dabar, žinai, kaip kitoj pusėje Šešupės dainavo tokie, galima sakyti, vaikai galiai. Nu, gal kokių ten 8 metų, ten 10 gal metų. Dainavo nuostabiai. Nuostabiai, ten keliais balsais. Plėšė ant visos Šešupės, kaip sakant, erdvės. Tai va tas man mane paveikė labai.
Toliau aš girdėjau visą laiką tą liaudės dainą, sakykime. Ir šitą. Aš važiuodavau traukiniu į pasmačiutę iš Kauno į Marijampolę. Nu, mane išleido mama, sako, važiuok pasmačiutę. Tai važiuoju traukiniu. Tai dabar 50 km, tai čia yra iš viso joks atstumas, galima sakyti, Kauno priemestis. Ten per kelias minutus ir nuvažiavai. O man tada atrodė, kad tai yra kelionė didžiausia, važiuojam traukiniu tenai. Per tą Suvalkiją važiuojam, o kas vagonuose darosi. Moteris sėdi, jaunos moteris, dainuoja liaudės dainas. Tai tada aš ten tu ir išmokau tų liaudės dainų ir tą visą grožį aš jų tada pagavau tada. Tai suprantat, bet įdomiausia, kad aš mokiausi Kauno mokykloje, ten ketvirtą mokyklą baigiau. Tai tengi tie vyrukai, mes ateina pertrauką, nu vyrai, dainuojam. Tarp pamokų mes sustojame, dainuojam liaudės dainas. Jokių ansamblių tada nebuvo, nieko panašaus. Dabar jau dainuoja, kas tai sako, o čia iš folklorinio ansamblio jau ten kažkas. Ir tai dabar ir nedainuoja per pertraukas pamokų, o mes dainuodavom. Tai va, dabar jeigu taip kalbėti apie tą tokią pasaulėžiūrą, tai suprantat, aš jau pasakiau irgi, nebuvo kažkokio tai mokytojo, arba vienos mens, ar dviejų ten, ar kaip kurie mane labai, taip sakant, įtakojo, mane išauklėjo. Šito nebuvo. Ir aš galvoju, kas mane auklėjo? Pavyzdžiui, mano močiutė, ta suvalkėtė, marijampolietė. Tai niekada apie jokią politiką, nei apie religiją, nu nieko jinai apie tai nesakydavo. Aš paskui supratau dėl to, kad ten jos, ten vienas sūnus, ten partizanavo miškuose, žuvo. Kitas sūnus su vokiečių armijoje tarnavo ten. Vienas žodžiu, kad viskas slėpė viską apie tą praeitį, taip kad man nieko jinai nepasakojo. Bet ta visa tokia dvasia, kuri supo mane, jinai man įkvėpė, davė labai daug ką. Pavyzdžiui, būdavo gaunam kokį žurnalų rinkinį, Karys, Trimitas, o tie Lietuvos, dabar kaip pasižiūrėjau tos žurnalus, nu tai tokie labai skurdus, paviršutiniškai, ten keli straipsneliai, keli patriotiniai šūkiai, ten nieko nėra. Bet man davė labai daug. Užtegu, kad viršelyje būdavo Lietuvos kariai. Ir suprantat, tas mane auklėjo. Ir mokykloje tai buvo, be abejo, ten visoks komjaunuoliškas auklėjimas, jau oficialusis. Bet įdomu tai, kad mes visi supratom, kad tai yra kažkokie oficialūs dalykai, su kuriais reikia taiksytis. Kartais juokais viskas nueidavo. Bet taip, kad ten būtų arba aš, arba kiti mano bendraklasiai būtų labai jau įsijautę į ten kokį nors, žinai, komjaunuolišką ideologiją, tai nieko panašaus nebuvo. Taigi buvo šitie visi ir vėlinių ten, tos demonstracijos 56 metų. tai viskas, galima sakyti, viskas formavo
mano, kaip sakiau, liaudės dainos, tautiškumas formavo mano bendrą tokią nuostatą. Tai, suprantat, bet paskui, aišku, viskas čia, to buvo, kaip sakėt, pirmos pradžios tokios. Bet kaip toliau viskas klostėsi? Labai čia tas įdomu. Jau mokykloje aš, mane iš karto pagavo, kas, Vydūnas. Bet irgi labai tiesiog, taip sakant, tokios akimirkos. Taip kaip sakiau, kaimas mane pagavo, irgi labai trumpai ten, labai trumpai esu ten buvęs. Bet jis pagavo visam gyvenimui. Tai mūsų Kaune, kur gyvenom, kaimynai turėjo, kaimynė man parodė keletą Vydūno knygelių, kurios labai buvo gražiai išleistos, iliustruotos. Man pasirodė labai kažkas svarbaus tokio. Ir Vydūnas man paskui pavirto visam, kaip sakant, visam mano gyvenimui kaip toks pagrindas pasaulėžiūros. Tai paskui aš ten vėliau ten ir gilinausi į Vydūną, bet pirmas, kaip sakant, tas pažintis, tai buvo tiesiog tokia, žinai, įgelės, ten vardas. Toliau, aišku, Šimonio paveikslai. Kaune, tai ten galima buvo pamatyti, tai pas vieną draugą, tai kitur, tai vėl kažkokios tai reprodukcijos. Šimonės jau iš karto į galvą pradėjo, kaip sakant, gyvoti mano sąmonėje. Nu, reišku, pati viršūnė visako, tai buvo Čiurlionis. Irgi mokykloje, aš jau vyresnėse klasėse, man Čiurlionis pasidarė tokio kaip aukščiausios dvasios mano turiniu. Aš tai pradėjau skambėti jo tos tie muzikiniai kūriniai, tos simfonijos Čiurlionio ir aišku jo paveikslai. Tai aš pajutau tą tokias gelmes, pajutau gelmes, kurių paskui siekiau ir toliau gyvenime. Tai va čia tokia buvo, o kaip senas tikėjimas į mane pasibeldė. Tai vėlgi, mano teta ten vasarodavo Valakampiuose kažkur, tai aš būdavo, nuėjau tenai prie Neries ir ten jau man sakydavo, kad va tenai kitoj pusėje yra Verkiai, ten dar kažkur tai nugirdau, kad ten Lizdeika gyvena ir viskas. Ir man tai pasirodė labai labai reikšminga. Po to atsirado tokie žinios apie senosius prūsus, apie tas gentis, apie galindus, notangus. Tai man kaip kokia magija skambėjo. Na ir taip klostėsi mano tas mąstymas, kad matai, kas labai dar gerai, kad aš turėjau įprotį rašyti savo tokį dienoraštėlį. Aš, suprantat, tiesiog išsaugoju tos sąsiuvinius ir pasižiūriu į tos laikus ir ką aš tenai matau. Aš matau, kad jau man senasis tikėjimas beldėsi jau tada. Jau maždaug paskutinėse klasėse, galbūt viskai vėliau, baigus mokyklą, bet tas, sakau, senasis tikėjimas jau beldėsi į mano sąmonę. Ir netgi mano užrašuose atsiranda tokie įsireiškimai, kad mums reikia grįžti prie mūsų senojo protėvių
tikėjimo. Yra tiesiog, manau, tokie įsireiškimai, tokios frazės. Bet kaip tai daryti, dar man buvo neaišku, kaip. Tai va, tai toks buvo mano, kaip sakant, pirminis augimas. Gerbiamas Jonai, noriu paklausti apie būtiškesnius tiek mokyklos laikus. Kaip pats prisimeni savo mokykloje, kas buvai mušeika, filosofas, penketukininkas, kaip anais laikais atidavo. Kuo buvo tas mokyklos laikas ypatingas pačiam, paties gyvenime? O čia įdomus dalykas, suprantat, pavyzdžiui, man visi laikotarpiai man buvo įdomus. Pavyzdžiui, aš savo dukterų paklausiu apie mokyklą ką nors. Neįdomu, nieko nežinau, negaliu nieko pasakyti, nieko įdomaus. O aš gerai rašiau to dienoraštėlius, tai ten ištisas, žinai, kaip sakant, teatras tiesiog, žinai. Ir visi tie mano draugai, draugelės buvo labai įdomus, su visais bendravau, viskas man buvo labai įdomu. Nu, matai, kas yra. Mūsų laikai, žinai, mokykloje buvo, jie buvo kitokie, supranti. Dabar, pavyzdžiui, aš žiūriu mano dukras, tai apie jokį sportą jūs nekalba. Tada mums buvo sportas, žinai, mes kauniečiai, žinai. Futbolą loždavome ąžuolinę. Vasarą, nu, šitų laikų einam į ąžuolinę, spardom futbolą. Mokykloje vėl tenai kūno kultūros pamokos, tai dažniausiai būdavo žaidimai, koks nors krepšinis ar kas. Aišku, krepšinis buvo mūsų, žinai, kaip sakant, pagrindinis sportas. Jo labiau, kad sporto halėje ten ištisai vyko didžiuliai mūšiai tenai to krepšinio Lietuvos. Tai mes atsiminam visus tuos, kaip sakant, krepšininkus žymiausius Lietuvos. Nu, žinai, Kaunas buvo toksai. Bet aš, žinai, vis dėlto galvoju, kodėl aš priejau prie religijos, kodėl man religija pasidarė svarbiausia labai. Tai dabar mąstau todėl, kad man viskas buvo įdomu. Pavyzdžiui, mokykloje jau būdamas, aš domėjausi visom mokslo šakom, kurios man į rankas pakliūdavo. Pavyzdžiui, atominė fizika. Tuo metu ten, atsimenu, pasirodydavo tam visokios brošiūros apie atominę energiją, ten, apie kosmosą. Viskas buvo baisiai įdomu. Ir pas mane, aš kaupiau knygas apie astronomiją, apie atominę energetiką. Apie mokslus visokius, tai, bet kada aš jau baiginėjau mokyklą, tai aš, kažkodėl man kilo mintis, kad aš turiu atsidėti meniniai kūrybai, galbūt rašyti ten kokią, nežinau, prozą ar ten, kažkokią tai kūrybą užsiimti. Bet kada reikėjo apsispręsti, kur studijuoti, tai kažkodėl aš pagalvojau, kad man reikia pirmą išstudijuoti tiksliosius mokslus. Ir aš tada įstojau į energetikos institutą Maskvoje. Kodėl Maskvoje? Dėl to, kad man čia padėjo, parekomendavo. Tada buvo tokie siuntimai, žinai, čia nuo Lietuvos. Mano teta tenai turėjo ten prieėjimą tokį. Tai aš pagalvoju, reikia man pasigilinti į tuos mokslus tiksliuosius, o jau menė kūrybą aš galėsiu atsidėti bet kada. Na ir aišku, prasidėjau ten pirmus metus studijavau, ten
ten, žinai, visokia algebra, aritmetika, šita. Ten, nu, visi tiksliai mokslai, matematiniai visi mokslai. Viskas, žinai. Bet ten Maskvoje aš susidūriau su jaunuoliais, kurie labai menais domėjosi ten. Ir poezija, ir istorija, nu, viskas, kaip sakant, tokie dalykai. Tai aš ten pažinau tą ir rusų, tą meninį, tą pasaulį tenai, ir muzikinį, ir tie poezijos, ten visi reikalai. Tai buvo, žinai, kada buvo kažkur tai 50, maždaug 90 metai. O tada vyko tokie irgi ten permainos visokios. Atsimenu, ten tuose paskaitų metu ten atsirado tokių disidentų, kurie pradėjo skelbti tam dėstytojam marksizmo, kad jie netikė marksizmų. Ten būdavo tokių, žinai, skandalų. Tai džiazas pasidarė mano labai, labai tokia irgi sritis. Mes, pavyzdžiui, ištisai klausydavome džiazo laidų per tą Amerikos radiją. Ten Music USA buvo. Kiekvieną vakarą, ten tam tikrą valandą, ten įsijungdavo. Ten toks buvo įdomus pranešėjas ir klausydavom tą džiazą. Žinau, aš iki šiai dienai prisimenu visus žymiausius atlikėjus, tenai muzikantus, tenai saksofono, pianizmo ir taip toliau, žinai. Taip kad aš dabar paklausau džiazą, tai man yra žinoma, man pažįstami tie visi tie atlikėjai. Vienu žodžiu, aš pamačiau, kad mane viskas labai domina, viskas, aš negaliu atsidėti vienai, žinai kaip yra. Tai ten tie, kurie atsideda tik tai kokie elektrotechnikai, nu, tai jie paskui pasidaro inžinieriais tenai, jo, elektrotechnikos žinovais. Aš paskui, žinai, antram kurse jau ateina tie egzaminai, o aš tenai laksau po koncertus, po parodos, po visokios poezijos vakarus, žiūriu, kad nieko man neišeina, kad aš nepajėgsiu ištraukti, žinai, tų visokių elektrotechnikų ir aš padau pareiškimą išeiti. Tada aš apsisprendžiau, man reikia grįžti į Lietuvą ir studijuoti literatūros ir kalbos mokslą, lituanistiką. O kas pastumėjo būtent taip apsispręsti, nors buvo menai, daug įvairių kitokius ryčių ir staiga literatūra, lituanistika? Po Maskvos fizikinių energetinių tų studijų pasirinkote lituanistiką, bet kodėl būtent lituanistika, jau buvo domėjimasis įvairio meno, veiklos ir kūrybos rytimis? Tai iš dalies tai turbūt yra susijęs su to, kad aš mokydamas Maskvoje dalyvavau Baltikumo tokiam susivienimu, po Baltijo studentų, ten lietuvių, latvių, estų susivienimas Baltikumas, klubas, kaip jis ten vadinosi. Tai ten labai patriotinė dvasia buvo ir praktiškai ten mes rinkdavomės, tie baltikumiečiai rinkdavosi šventėmis šventės patriotinės, dainavom ir ten buvo dainavimas. Ir praktiškai, galima sakyti, ten dar labiau pagilėjo mano patriotinės nuotaikos, tenai būtent. Ir, sakykime, ten teko susipažinti ir bendrauti su tokiais žmonėm, kurie ir šiandien yra svarbus Lietuvoje, pavyzdžiui, Romualdas Grigas. Tai jis buvo Baltikumo prezidentas, jisai buvo. Ir aš tada žavėjausi juo. Jis toksai nedidelio ūgio, bet labai valdingas. Aš galvoju, nu čia tai bus tikrai prezidentas. Jisai
netgi ten buvo, atsirado konkurentai tenai iš kažkokių iš Latvijų ir Estų, bet jis visus, taip sakant, prastumė ir buvo, kaip sakant, vadas, visiems vadas buvo, žinai. Ten su juo teko man ir asmeniškai bendrauti, jis su manim kalbėjo kaip su galbūt perspektyviu tokiu tautinio judėjimo žmogum, jaunuoliu studentu. Mane savotiškai stengiasi įtakoti ir aš jam dėkingas už tai. Bet aš vis tiek sakau, iš antro kurso kažkur apie 60 metus, ne, 59-ais aš jau pasitraukiu iš Maskvos, grįžau į Lietuvą. Ir dar apie Baltikų, man nieko apie tai mes nežinom ir aš nežinau, ar kas nors iš vis žino, ką nors kas, tai vis tik per organizaciją oficiali, neoficialus susivienimas studentų, neformalus, kas tai buvo? Tai buvo oficialus, reiškia, kaip sakant, nu, viskas registruotas, klubas, ir mes tenai rinkdavomės tenai įvairiuose tenai vietuose, klubuose kažkur tai. Nu, tiesiog buvo labai svarbus. Tiesa, jie ten daug svarstė apie Pabaltijo perspektyvą, žinai, tokių politinių kalbų buvo. Bet kadangi aš tenai dalyvau ten viskai daugiau gal kaip metus laiko, taip kad aš nelabai ką ten galiu dabar pasakyti, bet, pavyzdžiui, Romualdas Grigas galėtų daug ką papasakot. Bet ten paskui aš išvykau, paskui, kiek aš žinau, ten buvo jau jie susidūrė ten su saugumo tam tikrom, žinai, tokiais spaudimais. Jie ten buvo apklausimi ir panašiai, bet aš jau buvau Lietuvoje. Tai va taip. Tai kaip sakiau, buvo choras, dainavo tas lietuvių dainas, ten buvo vadovai kažkokie tai mūsų choro. Nu, kartu ten su Latvijai, su Estai susitikdavom kartais. O paskui prasidėjo mano studijos universitete, tiesa, vėl ne iš karto, aš grįžau. Taip, kad aš per tas džiunglės ėjau, kaip tu sakei, aš grįžau į Lietuvą. Ir ką dabar man daryti, žinai. Tiesa, o tada į universitetą stot buvo tokių palengvinimų, jeigu tu ten turėjai kažkokią darbo stažą kažkokį. Tai man patarė, sako, eik padirbėk į gamyklą. Aš Kaune nuėjau dirbti į radio gamyklą. Ten, kur dabar ta prisikėlimo bažnyčia greta. Tai ten dirbau, nu aš ten paragavau to darbo pamaininio. Bet aš pasakiau, o tokio darbo daugiau aš nebedirbsiu. O buvo tokių žmonių, kurie buvo patenkinti. Reiškia, savaitę dirba iš ryto iki pietų, antrą savaitę dirba po pietų iki vakaro, trečią savaitę dirba naktį. Visą laiką vaikštė kaip durnas, nes, žinai, vieną kartą mėgė tada, kitą kartą tada mėgė, ar nedamėgė, ten vėl, nu, žinai, ten absurdas buvo. Bet ten, sakau, buvo žmonės, kurie didžiausia, kad jie dirba radio gamykloje. Uždirba ten, nežinau, kiek 90 rublių. Ten. Kiek laiko ten teko dirbti? Ten dirbau gal kokius metus ar pusantrų metų galbūt. Vien žodžiu, man susidarė, kažkaip susidarė stažas, nes aš dar kažkur tai dirbau. Tai man padėjo, žinai, įstoti į universitetą. Įstojau į tą lietuvių filologiją. Kelintais metais? 60-ais. Tai va, tai suprantat. Tai ten vėl suprantat, aš tokiais ėjau, kaip sakant, per džiunglės. O tas įvaizdis man labai tinka, nes aš pasudėvau tenai porą metų tą lietuvių filologiją. Paskui man pasiūlė eiti į tokią specializaciją lingvistinė kibernetika. Kadangi aš Maskvoje studijavau tokius mokslus, tai aš tikau tenai.
mašininis vertimas tenai. Ten buvo tokia armėnė dėstytoja, kuri išmanė tos reikalus. Mes keli žmonės mes tą darbą dirbom. Nu, rašėm kažkokius kaip sakant, darbelius. Buvau nuvažiavęs net į praktiką į Leningradą, į ten fonologijos laboratorijoje. Mano diplominis darbas bus kaip lietuvių kalbos fonologinė sistema. Ten su aparatūrom, žinai, dirbom. Bet ten aš lituanistikos vis tiek gavau. Nesakau, aš pradžioj dar kokią porą ar daugiau metų pastudijavau lituanistiką. Ten pagal tą bendrą programą. Ir kaip aš tenai įsigilinau į tą lietuvių tą literatūrą. Kaip aš įsigilinau. Ten mes skaitėme Vaižgantas. Nu, visi šitie mūsų klasikai. Man tie klasikai lietuvių literatūros, tai buvo labai svarbus. Jie savotiškai tą mano tą lituanistinę tokią nuostatą suformavo kaip reikiant. Ir aš paskui ateityje sakydavau, ir dabar sakydavau taip, kad kiekvienas lietuvis turėtų turėti, kaip sakant, privilegiją pastudijuoti keletą metų lituanistikos. O paskui studijuok kokią nors profesiją. Bet būtinai tu privalai lituanistiką pastudijuoti. Ten lietuvių literatūrą, kalbos mokslą ir taip toliau. Pavyzdžiui, man kalbos studijos, ten lingvistika, ten nu, visos tos specialios tos disciplinos man labai svarbu padarė tokią įtaką. Dabar aš, kada dėl to aš labai kritiškai žiūriu į visokius tuos išradėjus, kurie labai mėgsta, reiškia, daryti kalbos atradimus. Kokius terminus sugalvoja, paskui tenai teorijas kūrė. Nu, tai maždaug ir dabar tie sarmatai, žinai, čia užteko jiem, įsivaizduoju, užtenka, kad sarmatai tai suriša su sarmata. Ir viskas, ir visa teorija paskui prasideda. Mes tą sarmatą, mes esam labai dori ir taip toliau. Nu, tai, žinai, reiškia, žmogus gavęs lingvistinį kažkokį pasiruošimą niekada savo neleis taip, žinai, nerimtai, žinai, elgtis.